Sveiki visi, dar kad atėjote į šį jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir sveiki atvykę į šį naują filmuką. Ir taip, mano makiažas šiandien labai raudonas, labai ryškus, žinau, kad jis ne kiekvieno skonio bus ir tai yra labai nuostabu ir puiku, taip ir neturi būti, ar ne? Kaip sakant, kiek žmonių, tiek skonio, tiek nuomonių, ar ne? Šiandien aš norėjau pasidaryti kažką tokio raudono, nors ant lūpų norėjau naudoti, na, ketinau naudoti lūpų blizgį, bet galiausiai nusprendžiau, kodėlgi nepasidažius lūpų raudonai. Tai toks vat rezultatas ir kągi, šiandien noriu filmuoju jums tokį video, kurį esu mačiusi nedaugelyje kanalų, iš tiesų gal kokiose tik tai trijose, paskutinis iš jų yra Michelle Wong kanalas, jeigu gerai prisimenu, ir esmė šito video yra parodyti jums tuos produktus, kuriuos aš manau, kad aš turėčiau, jeigu, sakykime, nebūčiau ta vadinamoji beauty guru, nors aš savęs tokiu tuo nelaikau, sakykime, arba jeigu aš, kaip sakau, nebūčiau makiažo fanė, taip sakykime, fanatikė, ar ne, nebūčiau, nežinau, priklauso mano makiažo, sakykime, ar nuo kosmetikos produktų, tai kokie yra tie produktai, kuriuos aš manau, kad turėčiau savo kosmetinėje, ar ne, ir kuriuos naudočiau, na, daugmaž kasdieną, tai jeigu jums būtų įdomu sužinoti, kokius produktus aš pasirinkau, aš labiau, sakykime, koncentravaus, ar kaip čia pasakyti, dėmesį telkiau ties kategorijomis, labiau negu ties firmomis, tai jeigu jums būtų tai įdomu pasižiūrėti, pamatyti, tai žinoma, pasilikite su manimi. Ir ką, liežuvis jau susipainiojo, ar ne, jeigu dar to nepastebėjote, bet aš tai pastebėjau. Tai, kaip sakiau, aš čia labiau, sakykime, dėmesį skiriau ne tiek firmoms, nes kiek aš atsimenu, Michelle Wong savo video labiau būtent dėmesį teikė, sakykime, firmoms arba tam tikrų firmų produktams, kurios jinai mano, kad jinai pirktų, sakykime, taip. Aš čia tiesiog dėmesį kreipiau būtent kategorijoms, jeigu taip galima sakyti. Ir pirmiausiai turiu pasakyti, kad makijažas man patiko visą laiką, nuo mažumės, maža būtama, aš net nežinau tokio žodžio kaip makijažas, tai žinau, kad man labai patiko tetos, ar ne, pasidažiusios, taip sakant, per televizorių, kurias matydavau. Ir dėja, mano mama neturėjo daug makiažo, daug nesidažė, turėjo tik tai trijo lūpdažį naudodavos ir panašiai, na, bent jau kai aš buvau, kaip sakant, jau atsiradusi jos gyvenime, tai nelabai man buvo ką iš jos paimti, ne tik lūpas galėdavau pasidažyti, tai aš naudodavausi paprastais pieštukais, ar neskirtais piešimui, tai aš jos naudodavaus, kaip sakant, ant savo veido ir piešdavau ant savo veido. Tai galite suprasti, kad makiažas tikrai man patiko nuo pirmųjų praktiškai dienų, 5-6 metų. Maždaug 14 gal metų pradėjau dažytis blakstienas ir atsimenu, kad turėjau tokį šviesiai, mėlyną, žydrą, tokį pieštuką per lamutrinį, tai jo kartais prasibraukdavau irgi vokus. Ir toks mano buvo makiažas ganėtinai ilgai, iki kol, kaip sakant, suaugo, jeigu taip galima pasakyti, ir maždaug ten jau po 20 kelių jau pradėjau taip va dažytis, kaip dabar, kad matote, sakykime, mane. Ir prasidėjo, kaip sakant, mano kelionė ir mano kolekcija, ar ne, makijažo. Tai tokia, žodžiu, trumpa mano istorija. Na, su makiažu. Kadangi save pažįstu, tai aš manau, kad jeigu nebūčiau makiažo kolekcionierė, taip sakykime, ar mėgėja, ar fanė, kaip tai norite pavadinti, tai manau, kad neturėčiau jokio primerio skirto veidį, kažkodėl aš taip nujaučiu, kad tai būtų, bet manau, kad pirkčiau karts nuo karto, ar ne, makiažo pudras, nes aš jas pirkdavau ir anksčiau, ne 14 metų, žinoma, vyresnė, ir buvau pirkusi, tai manau, kad ir dabar aš jas tikrai pirkčiau ir labiau pirkčiau mano produktai, turbūt mano ta mažoji kolekcija būtų labiau iš tokių parduotuvių kaip Draugas ar Eurokos ar iš maisto prekių parduotuvių, ar ne, kaip Maxima Rimi, sakykime, iš to kosmetikos skirelių, sakykime, labiau negu kažkokios prabangios ar brangios, sakykime, būtų prekės, ar ne, mano kolekcija, gal viena kita kažkokia būtų ir brangesnė. Tai tiesiog jums parodau šitą makiažo pudrą iš Maybelline Dream Urban Cover. Čia, žinoma, ne mano spalva, bet kadangi čia nėra šitos makiažo pudros apžvalga, tai mes labai tiesiai ją nesigilinsime. Tiesiog manau, kad tikrai pirkčiau, turėčiau savo kosmetinėje būtent kažkokią makiažo pudrą. Neturėčiau turbūt tiek, kiek dabar, kad turiu, nors nesu iš tų žmonių, kurie turi ten 40 ar 50 pudrų, bet manau, kažkokią vieną ar dvi tikrai turėčiau. Ir labai, na, gali būti, sakykime, egzistuoja tokia galimybė, kad kartą per metus ar per porą aš nusipirkčiau kažkokią ir brangesnę pudrą, tai parodau šitą iš Urban Decay, tai aš čia tik tai spėju, kad taip galėtų būti.
Toliau kalbant apie veidui skirtus produktus, esu praktiškai įsitikinusi, kad tikrai pirkčiau ir maskuoklius, nes pirkdavau juos ir anksčiau, nors anksčiau prieš daugiau nei dešimtmetį Lietuvoje, prieš 15 metų tarkim, nebuvo, bent jau aš neatsimenu. Nebuvo tų skistų maskuoklių, ar ne, aš čia jums rodau skistą maskuoklį iš ColourPop. Tai pirkdavo tuos, kur pieštukiniai maskuokliai, ne, kaip lūpdažio, sakykime, tuose tubelėse ar indeliuose. Tai, bet aš manau, kad didesnė tikimybė, kad aš dabar jau pirkčiau skistus tuos maskuoklius, galbūt ne iš ColourPop ir esu beveik įsitikinusi, kad būčiau iš tų, sakykime, žmonių, kur labiau perka linkę pirkti produktus būtent fizinėse parduotuvėse, o ne internetu, nors dabar man labai patinka pirkti internetu, bet jeigu aš būčiau iš tų žmonių, kurie naudoja na, tik tai esminius, sakykime, produktus ar perkasi esminius produktus, tai didesnė tikimybė, kad mano produktai didžioji dalis bent jau būtų būtent iš fizinių parduotuvių ir kad maskuoklis būtų būtent skystas. Ir kitas veidui skirtas produktas, kurį manau, kad na, didesnė tikimybė, kad aš vis dėlto naudočiau tokį būtent produktą, tai yra pudra užfiksuoti skystai pudrai, ar tai būtų biri pudra, ar kompaktinė pudra. Čia parodau savo mylimuką, kaip sakant, mylimiausiaje Coty Airspun pudra. Šito, žinoma, Lietuvoje negalima gauti, na, bent jūs kažkada man sakėte, kad kažkas iš jūsų, kad neįmanoma. Tai, žinoma, kažką pirčiau. Na, iš to, ką galėčiau rasti Lietuvoje, iš tokių tų firmų, kurias galima rasti, Maybelline, tarkim, ar L'Oreal, ar panašiai, iš tų, kaip sakant, vadinamųjų drugstore parduotuvių, ar ne, iš Maximos, ar panašiai, arba iš Drogo, sakykime, ar ne, bet manau, kad vis dėlto pudra, birė ar kompaktinė, aš toliau tęsiam kalbą apie veidui skirtus produktus. Manau, kad labai yra didelė tikimybė, kad tokio dalyko kaip bronzatas ar konturavimo produktas, taip sakant, skirtas konturavimui, neegzistuotų mano kosmetinėje, nes konturuoti aš nelabai konturuoju, o bronzatą pradėjau naudoti aš tik prieš porą metų, kai būtent lankiausi Lietuvoje. Tai didesnė tikimybė, manau, kad bronzatas vis dėlto neegzistuotų mano kolekcijoje, bet manau, kad skaistalai tai būtų tokie, ar ne, nebūtinai šitie, čia iš Milanė aš jums rodau, numeris 02 Rose Deoro. Milanė, man atrodo, aš neatsimenu, kad būčiau mačiusi, tai man atrodo, kad Milanė negaunama Lietuvoje, tai didesnė tikimybė, kad mano skaistalai būtų tarkim iš K3 ar iš Essence firmų, ar ne, bet jie tikrai būtų mano kolekcijoje vieni ar dviejai ar treji, pavyzdžiui, ne, ten pagal norą ar kišenę, sakykime. Ir kadangi gerai pažįstu save, tai manau, kad dar vienas produktas tikrai turėtų būti mano kosmetinėje, tai yra highlighteris arba šviesą atspindinti pudrą. Rodau vėlgi iš Milanį, nes turi 01 Afterglow, bet vėlgi galėtų būti kažkas iš Essence, ar iš K3 firmos, ar iš L'Oreal, kaip šita paletė, kurią būtent įsigijau būdama Lietuvoje, Lavi in Glow, šitai yra numeris 02 Cool Glow, ar ne, šviesesnioji versija, sakykime, tai gali būti labai didelė tikimybė, kad turėčiau, kad būtent vat štai tokia paletė skirta veidui suteikti švytį. Toliau pereiname prie akių ir manau, kad labai didelė tikimybė, kad turėčiau akių vokams skirtą primerį, nors veidų neturėčiau, bet manau, kad akims turėčiau, nes atsimenu, kad anksčiau prieš tos 15 tarkim metų pirkdavau primerį iš Essence, jeigu gerai prisimenu, tai manau, kad didelė tikimybė, kad tikrai turėčiau kažkokį primerį. Žinoma, jeigu gyvenčiau Lietuvoje, tai nebūtų šitas primeris, jeigu gyvenčiau Meksikoje, tai šitas, Lietuvoje kažką pirčiau, sakykime, tai, ką galėčiau rasti ten. Ir, žinoma, labai didelė tikimybė, kad mano šešėliai būtų ne tokių spalvų, kaip kad šiandien, ne raudoni, ne žali ar panašiai, o būtų neutralių, natūralių spalvų šešėliai. Tad ištraukiau porą tokių palečių, būtent tokios, kaip sakant, spalvinės gamos. Šitai yra iš Pixi ir It's Judy Life, Judy Life, It's Judy's Judy Time paletė, išleista maždaug prieš porą metų, labai neutralios spalvos, auksinės, rusvos, karamelinės, tokios spalvos labai tinkamos kasdienai ir taip pat ir, žinoma, kažkokiai, sakykime, progai, kodėlgi ne.
Tos spalvos ir šita Big Browns iš Those of Colors, irgi panašių spalvų paletė, ar ne, rusvos tokios karamelinės spalvos, labai tinkama kasdienai paletė. Tai manau, kad kažką būtent tokio, nesakau, kad šitų firmų paletės, bet kažką panašaus turėčiau savo kolekcijai. Toliau, kalbant apie akis, manau, kad man tikrai netrūktų pravedimo, nes pravedimą aš jau seniausiai naudoju, ne, nuo 14 metų galėtume sakyti, tik kad anksčiau naudodavau tuos tokius, jie vadinasi želiniai, kreminiai ar kokie, ar ne, kai indeliuose pardavinėdavo, iš Maybelline, pavyzdžiui, ar iš L'Oreal. Gali būti, kad dabar netokius naudočiau, nes, pavyzdžiui, man dabar labai patinka skysti, kaip kad šitas iš Milani. Tai, žinoma, gyvendama Lietuvoje pirčiau ne Milani, o kažką kitą, kažkokios kitos firmos pravedimą, bet manau, kad tikrai turėčiau kažkokį pravedimą savo kosmetinėje. Ir, žinoma, negalėčiau nenaudoti kažkokio blakstienų tušo. Kalbant apie blakstieną, dabar paliečiau savo blakstienas, tai manau, kad priklijuojimo blakstienų tikrai nenaudočiau. Tai naudočiau kažkokį tušą ar iš Maybelline, ar iš L'Oreal, nes jie man visą laiką patiko. Dabar mano naujasis, na, mano kolekcijoje naujasis yra šitas Bambi Eye False Lash iš L'Oreal, man jis labai labai patinka, tai manau, kad tušas tikrai būtų mano kolekcijoje. Ir manau, kad nujaučiu, kad vis dėlto bėgant laikui būčiau pradėjusi irgi darytis antakius, taip sakant, ar ne, kažkaip, tai kažkokiu būdu, tai gali būti, kad būčiau naudojusi kažką panašaus antakių šešėlių, šitie yra iš Beige Cosmetics, man atrodo, jie jau netgi neegzistuoja, tai manau, kad vis dėlto antakių produktą aš irgi turėčiau. Dar kągi, paskutinis produktas, kurį aš manau, kad turėčiau savo mažoje kolekcijoje ar savo kosmetinėje ir kurį naudočiau daugmaž kasdieną, tai yra, žino, lūpų produktai. Ir didesnė tikimybė, kad turėčiau daugiau lūpų blizgesių negu lūpdažių, kažkodėl aš taip naujaučiu, gal dėl to, kad man anksčiau labai patikdavo lūpų blizgesiai, nėra, kad dabar nepatinka, bet tiesiog aš daugiau labiau naudojau lūpų blizgesius. Tai tiesiog parodau vieną, šitas yra iš Fenty Beauty, bet žinoma, manau, kad nebūtų iš Fenty Beauty, būtų vėlgi iš Essence ar Catrice ar panašiai, sakykime, ir manau, kad gali būti, kad ne vienas blizgesys, ir vis dėlto manau, kad tam tikrom progom aš naudočiau kažkokį lūpdažį ar lūpdažius, taip sakykime, ne, na, turėčiau savo kosmetinėje bent porą lūpdažių, ir kažkodėl nujaučiu, kad didesnė tikimybė, kad mano lūpdažiai vis dėlto būtų neskysti, o būtent tie tradiciniai lūpdažiai, tai parodau jums šitą iš L'Oreal, šitas yra Plum Gold, žinoma, nebūtinai tokia spalva, taip sakant, ar ne, spalva, manau, netgi būtų visiškai kitokia, labiau natūralesnių spalvų, čia tiesiog parodau šitą lūpdažį, nes manau, kad lūpdažius vis dėlto naudočiau būtent tokio formato, o neskysis. Na ką, iki čia šitas filmukas, kuris tikiuosi, kad jums patiko, tikiuosi, jums buvo įdomu pamatyti, kokius produktus aš manau, kad turėčiau savo mažoje kolekcijoje, tai pavadinkime, arba savo kosmetinėje, jeigu būčiau, na, paprasta, sakykime, makiažo ar kosmetikos produktų vartotojo, ne ta vadinamoji beauty guru, nors savęs tokio nelaikau, kaip sakiau, ar ne, arba tiesiog, jeigu nebūčiau makiažo fanė, tai pavadinkime, ar nežinau, priklausoma nuo makiažo, kaip norite tai pavadinti, žodžiu, tai yra tokie produktai, kuriuos aš manau, kad turėčiau, ar ne, nebūtinai prekiniai ženklai, bet produktai. Ir kągi, jeigu jūs esate makiažo fanai, fanatikai, ar ne, tai man būtų įdomu sužinoti komentaruose, pasiskaityti, kokius produktus manote, kad jūs turėtumėte savo mažoje kolekcijoje ar savo kosmetinėje, jeigu nebūtumėte tokį taip apsisti, sakykime, kosmetikos pramonės ar kosmetikos produktų, būtinai parašykite komentaruose. Ir kągi, jeigu šitas filmukas jums patiko, tai paspauskite po jo man patinka, pasidalinkite juo savo socialiniuose tinkluose, sekite mane mano socialiniuose tinkluose, užsiprenumeruokite šį kanalą, pakomentuokite, ką nors gražaus. O dabar aš siunčiu jums daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Ate!